per gerai gyvenat, Hebra, per gerai gyvenat. Per gerai gyvenat, girdit, per gerai gyvenat. Valdžia, blėt, jum kumščių per pakaulę pamojos, blėt. Supranti, nahui. Valdžia jums kumščių per pakaulę pamojos. Labai gera valdžia. Man, blėt, aš kenčiu viršsvorį, supranti, blėt. Aš kenčiu viršsvorį. Pas mane, blėt, viršsvoris. Aš kenčiu, blėt, ką veikti neturiu, pinigų neturiu, darbo neturiu, nesimokau. Tai va, valdžia labai gera, valdžia labai gera. Tai va, supranti, va, aš patirsiu tai, ką patyrė rašytoja moteris, bet valdžia kokia chujova, blė. Seimo nariai ne valdžia, supranti? Keiskit valdžią. Žodžiu, liūdna, bloga, neramu, baisu, bijau. Ir ką dar pasakyt? Liūdna, sunku, neramu, baisu, bijau. Ir dar valdžia. Žodžiu. Valdžia mane nahui pasiuntė!